Tuzinas. Sveiki, LRT radio klausytojai, prie mikrofono Ignas Klėjus. Čia laida Tuzinas, pirmadienis. Pirmą kartą turbūt girdite mano vardą šioje laidoje, šiuo laiku. Malonu susipažinti, mes tikiuosi, kad tikrai ilgai bendrausime. Visai neseniai išlydėjome buvusią laidos vedėją Guodą Pečiulytę į motinystės atostogas. Labai tikimės, kad Guoda sugrįš su dar daugiau idėjų. Bet aš atėjau čia su irgi labai daug idėjų ir šiandien dar 12 punktų šį kartą apie humorą, apie lietuvišką humorą, apie tai, kas yra juokinga lietuviams, iš ko juokiasi lietuviai, iš ko nesijuokia lietuviai. Ir mes šiandien šiuos 12 punktų Tuzino laidoje aptarsime kartu su komiku, youtuberiu, galima taip sakyti, jau toks terminas egzistuoja, ir stand-uperiu Airidu Jankumi. Labą dieną. Sveikas. Labai malonu, kad tu atvykai, nes man atrodo, kad jauni komikai LRT radijų retai kalba. Žinau, kodėl taip yra. Manau, kad nelabai dažnai gal kviečia, nes dažniausiai mano kolegos tai visi nori eina visi, kur kviečia jas. Čia dėl patirties tokos, kaip tu manai, kodėl taip yra? Man tai pirmas punktas, kuris atsirado, kalbant apie humorą, lietuvišką humorą, jauną lietuvišką humorą, tai buvo, nežinau, čia turbūt tau komplimentas, tai tu atsiradai galvoje ir aš labai džiaugiuosi, kad tu tai pradedant kalbėti apie humorą. Mes daug kalbėjome nelaidos metu ir kalbant apie humorą ir man labai įdomu įsiaiškinti, kaip vat jaunas komikas, kaip tu mato apskritai tą humoro funkciją Lietuvoje, nes na, humoras dabar pas mus yra visur, jis yra televizijoje, jis visada, aišku, buvo televizijoje, jis atsiranda internete, jo labai daug internete, YouTube platforma irgi taip pat neišimtis, bet kaip tu matai tą humoro funkciją Lietuvoje, ką jinai veikia? Mano geriausias skaitytas apibrėžimas apie humoro funkciją tai yra Henri Bergsono, kas yra prancūzų filosofas, berods 20 amžiaus pradžioje pasakęs, kad humoro funkcija yra taisyti blogus visuomenės įpročius. Tai aš nesu skaitęs nieko geresnio, kas apibūdintų humorą. Tiesiog tai iš esmės yra pašiepimo tam tikri veiksmai, idėjos, kas tavo nuomonė yra juokinga. Pavyzdžiui, mūsų atveju tai yra pašiepimo dažniausiai visokie sovietiniai dalykai, kas yra užsilikę dar ten pas senelius, pas tėvus. Ir iš esmės... Jokos... Tai čia yra keičiami įpročiai, tu manai. Nu, tai, kas yra įdinga. Idealių variantų, ta prasme, jeigu... O šiaip funkcija tai yra projekant žmonės. Manau, kad dauguma tiesiog rašo tos bairius ir dauguma net negalvo... Aš nesakau, kad aš ten jau galvoju kažkaip kitaip. Tu tiesiog pagalvoji kažką, okei, okay, jokinga, papasakoja ant scenos, atvira mikrofone, žmonės juokiasi, viskas. Tu daug negalvoji tenais kartais. Ir to užtenka. Pavyzdžiui, užtenka kaip asmenybei komikui to, kad žmogus juokiasi. Pradžiui, kai tu pradedi, tai taip, po to kortelė vis tiek augo, tu ten tarkim būna, kad kartais kai kurios žinai, kad tikrai veiktų tie, nežinau, galim sakyti bairiai žodis. Turbūt, juokelis. Jo, nes man juokelis ne visai taip atrodo, jisai... Atrodo labai mažas, ar ne? Tai... Sutarkime, kad galime. Tikiuosi, nieks nesupyks. Okei, okay. Tai kartais tu po to žinai, kad tai veiktų, bet galvoji, okei, okay, man tai galbūt jau reikėtų kartelę savo aukštesnį laikyti ir tu net to nenaudoji. Kartais būna, kad panaudoji, pats nepajautęs, po to pašalini iš savo programos tos. Supranti, kad tai yra lėkšta galbūt ir neskoringa. Mes šiandien laidoje pakalbėsime apie 12 punktų, aš jau minėjau, kadangi Tuzinas yra apie tai, apie 12 kažkotais. Ir pradėkime kalbėti apie lietuvišką humorą. Dabar man atrodo, kad tai yra lietuviško humoro stogas, jei buvo pamatas paklotas labai labai seniai, tai dabar tai yra stogas ir ten, kur visi komikai gyvena, tai yra stand-up komedija, ar ne? Ir kaip tu manai, kodėl toks žandras kaip stand-upas atėjo taip vėlai į Lietuvą, tai jisai dar yra, jis net ne paauglys dar dabar būtų, jis dabar yra... Va, 12 metai. Kažkur tai jis va, į vidurinę mokyklą pradėjo eiti. Kodėl taip vėlai? Čia gal daugiau galėtų papasakot Paulius Ambrazevičius tikriausiai, nes jisai buvo vienas iš tų pradininkų stand-upo, ten kartu su Marestu Vaišnaru ir dar ten kolegom, kurie buvo televizijai po to. Bet šiaip kas yra keista, kad tarkim Latvijai, Estijai to pačiu metu prasidėjo irgi labai matyti sąlygos. Ta prasme, kad tarybiniais laikais negalėjo būti stand-up komedijos, tai čia aišku dėl ko, nes cenzūra ir visa kita. O vėliau mes tiesiog brendom kaip visuomenė. Tarkim, aš su ko pašniku, čia nėra nei tyrimas, nei kažkas. Bet su ko aš pašniku, iš tarkim ten, va tarkim nuo 35 iki 20 metų to tarpo komikai žmonėm šiaip kitais, tai vienu metu visiems atsibodo anekdotai. Atsibodo ta, nežinau, ar čia gerai minėti ar ne, ten Orlausko, Šilansko, Stiliaus anekdotai, jie tapo nebejokingai, atsibodė visi jau buvo girdėti 100 kartų ir tiesiog tuo metu dar prasidėjo taip, kad internete pradėjo plisti visokie ten Chappelle'o, Chris Rock'o stand-up'o video ir
Tiesiog žmonės pamatė, kad yra kitokios komedijos, kuri yra truputį galbūt sudėtingesnė ir įdomesnė. Bet kalbant apie stand-up komediją, pavyzdžiui, na, kaip pavyzdys, poezija tai yra tokia jau visuotinai primta kaip meninė kompozicija, kažkokia tais meninė išraiška. Kaip tu manai, ar stand-up galima būtų vadinti menu? Nes, pavyzdžiui, yra poezijos slamų vakarai, ar ne? Mes tai laikom menu, bet lygiai taip pat ir stand-up komikai atsistoja prieš auditoriją ir kalba. Ir tik tai, na, skiriasi galbūt žinutė, tikslas, komikai dažniausiai siekia prajuokinti poeziją, galbūt pasimėgauti. Tai kaip tu manai, ar stand-up jau yra menas, ar mes dar, na, menas Lietuvoje, bet ar dar mums reikia kito pribręsti, kad menu mes tai laikytume Lietuvoje? Tiek aš, tiek mano kolegos tai laiko menu, nes, nu, aš garantuoju, kad, tarkim, paėmus bet kuris stand-up komiką, kad jis rašo daugiau negu vidutinis bet kuris poetas. Tai, prasme, tai yra daug galvojama idėjų, minčių ir perrašinėjimų visokiausių yra. Bet yra, pažiūrėjau, buvo tokių kuriozų, kai, tarkim, nuvažiuojam pasirodyti teatre ir po to gaunam skundą iš to teatro aktorių, kad kodėl čia leidžia komikus, čia yra ne menas, čia turi tik teatro aktorių daryti teatre, čia jis negalit priimti jų. Tai yra tokių buvo dalykų. Tai gal kas atbaido nuo to pripažinimo, kad čia menas yra, tai tai būna keiksmažodžių, būna kartais ir Bet ir poezijoje būna keiksmažodžių. Jo, ta prasme, gal šiaip į tą patį pasirodantį žiūrimą kaip į klauną labiau, kuris, nežinau, kartais būna ir vulgaresnis, ir visoks kitoks. Ir galbūt daugeliu atrodo, kad tai per lengva, gal, nu, ta prasme, aš nežinau tiksliai. Nes, tarkim, gal, aš nežinau, čia galbūt primityviai pasakysiu, nemanau, kad poezijai meniškumą suteikia intonaciją ją skaitant, nes lygiai taip pat ir stand-up komikai skaito arba net, na, iš savo atminties tai kalba. Ir kaip tu pats sakėjai, daug valandų praleidžia rašydami. Gal net ir daugiau nei poetai. Aš tikrai manau, kad daugiau nei poetai. Bent jau aš pažįstu kelis poetus, tai, nu, ta prasme, mano kolegos rašo ir bando rašytis daug daugiau negu jie. Mes ten nelaukiam įkvėpimo kažkotais, nes vyksta atviri mikrofonai. Dabar jau vyksta labai daug, beje, ir ten konkurencija vis didėja ir vis ateina naujesni žmonės kas kelis metus ir jie vis geresni yra. Ta prasme, čia nėra, kad kas 5, kas 10 metų. Dabar taip populiarėja, kad kas met realiai, kas 2 metus ateina ir tu turi realiai dalyvauti tose mikrofonuose atviruose. Visiems rekomenduoju pasibandyti, kas nori. Ir tu turi tiesiog rašyti. Ir tu Lietuvoje rinka mažai yra, tu negali pasakoti, kaip, tarkim, Amerikoje. Vien Manhattan'e berods yra apie 50 komedijos klubų. Tai jie, pavyzdžiui, pasirašo tą programą ir ten gali metus laiko ten 5 minutės tikrintis po visus klubus važinėti ir žmonės nesikirs pas jos. Pas mus yra taip, kad tu 10 kartų pasibandai tą bairį, perdėlioji, patikrini, 5 kartus, tarkim, ir jau tu truputį bijai, nes gali būti kažkas girdėjęs jį. Tai tu dėdėsi kaip ir į savo tą seifą, į tą programą, kuri bus tavo pasirodymas, mokamas, ir rašai kažką naujo tada. Kaip tu manai, per mažai žmonių dar domisi tuo Lietuvoje? Šiaip skūstis tikrai negalim, mes tiesiog maža tauta esam. Pavyzdžiui, buvo Dominikas Klaimas kalbėjo su estų komiku vienu savo podcast'e, tai jie pavydė mums, kad pas mus 3 milijonai gyventojų, tai pas estus tik 1 milijonas yra. Tai tiesiog pas mus labai yra, kaip čia pasakyti, pradžia ganėtinai nesunki, iki tam tikro lygio nesunku yra prasimušti, bet lubos yra žemos labai. Ir tu tiesiog įstringi tame. Ir mes einame šiaip jau prie tokio kito punkto, aš matau, kad jau mes automatiškai jį paliesime, tai jaunos kartos komedija. Na, aš tave laikau jaunos kartos komiku, nežinau, ar tai žaidžia, ar tai turbūt ne komplimentas, bet ir labai daug yra jaunos kartos komikų. Tuo galima džiaugtis, nes tai yra kūrybinė kažkokia forma. Bet kaip tu manai, kas labiausiai šiuo metu skatina, kad atsirastų vis daugiau tokių komikų Lietuvoje? Nebūtinai stand-uperių, bet komikų. Aš pats su tom kartom nežinau, nes tarkim, kas yra jaunoji karta, nuo kada jinai skaitosi, nes aš jaunesni už Paulių Mrazevičių. Jo, bet aš galbūt dažnu atveju su to pačiu Paulium daugiau turiu bendrų požiūrio taškų, tarkim, komedijai, nu, kas liečia visą ten ir teorinę dalį, ir visą kitą, arba su humoro klubu apskritai, negu kad, tarkim, su keliais metais už save jaunesniais. Tai man tokia labai aiškiai skirtis yra tarp tų žmonių, kurie, tarkim, Netflix'as į Lietuvą atėjo 4 metai, kokie atgal, ne, 5, nežinau, 4. Tai yra dabar, tarkim, gimnazistai, kurie baigė savo, jau, nu, baigė mokyklą, kurie visas gimnazijos klases mokėsi turėdami Netflix'ą. Taip, neįtikėtina atrodo. Jo, ir ta prasme, labai jaučiasi šitas dalykas, nes jie yra realiai didžiai dalį paauglystės užaugę su kokybišku stand-upu. Ir ten, kur neįsimėmi klodą, yra jo. Tai ir net nebūtinai kokybiškų, nebūtinai stand-up, galbūt komedija. Jo, ir sitcomų visokiausių situacijų komedijų, ir šiaip ten, tarkim, animacinių komedijų labai yra kokybiškų gerų, ir jie to turi nedaug daugiau matę, jie kalba angliškai gerokai geriau, ir
Čia realiai keli metai skirtumas, bet labai jaučiasi kartos, tarkim, va, dabartiniai 22 metų, tu pasme, žmonės... O tu pats save atsimeni, kodėl tu atėjai į komediją, į lietuvišką komediją? Na, aš tave pristačiau kaip jaunos kartos komiką, galbūt tu nesi priskiriamas tiems mokiniams, kurie žiūrėjo Netflix, nes mes panašaus amžiaus esam. Visgi tu esi dar jaunos kartos. Tai vat Lietuvoje tas yra, kad kažkaip mes, tarkim, mūsų vienas mėgstamas komikas yra toks Mark Normandas ir jam dabar yra gal 36 metai, nežinau, 35 ir kažkur tiesiog įsikėlė į savo stand-upą ir komentarį rašo, tai kad, nu, jo, kaip jaunam komikui dar neblogai, jis dar tik 15 metų stand-upina. Tai Lietuvoje vyriausias komikas tiek nesandapina, tai prasme, tai pas mus jau atrodo, kad na, ten kelių metų jau turi būti profesionalus, ten jau visiškai čia... Ten, nežinau, po 5 metų jau esi ten vos nesenis. Ir... Ja, mes eikime prie sekančio punkto, tai yra, pavilieskime vėl stand-up comedy apie moteris kaip stand-up komikės, kalbant apie Lietuvą, nes mes kalbam apie Lietuvą. Jų pastarų metų gal vis daugiau, bet jų man mažai. Kodėl egzistuoja toks fenomenas, kai tai, na, net nereikia kažkokios statistikos suvidinėti, tu iškart gali ant pirštų suskaičiuoti, kad vyrai čia dominuoja būtent komedijai, stand-up komedijai. Aš nežinau, aš turiu tokią ganėtinį nepopuliarią galbūt nuomonę. Nežinau, populiari, nepopuliariai yra. Aš manau, kad visi turi lygius šansus šito vietoj ir taip pasme, kad gali visi lipti sceną ir atviri mikrofonai. Mes tiek visi kiti, netgi mes, tarkim, žydo kokia mergina, po to nebelipa, mes rašinėdavom, nu, gal atvaryk, čia bus faina tikrai, ten, taip pasme, nes jos gal trūkdavo pasitikėjimą, bet kiek mes diskutuojam su kolegom ir kiek randam prie savo vaikystės bendrų dalykų, nu, kad vaikinams kažkaip... Mes galvojam, kad vaikinams daugiau reikia būti jokingiems, kad, kaip čia pasakyti, kad išgyventų, nežinau. Nežinau, čia gal tiesiog, aš pasiskaidęs esu kelias knygas evoliucinės psichologijos ir čia gal tiesiog per daug. Labai įdomi mintis, paplėtokime, ką tu turi minėję, kad klausytojai geriau suprastų, išgyventų. Aš nenoriu kažkaip netaip pasakyti. Aš žinau, kad labai slidu, ne, nes pagalvos, kad tai yra na, seksistiška dar kažkas, aha, nes tai labai slidu dabar kalbėti apie tokius dalykus. Nes bet man atrodo, kad egzistuoja natūralūs vyrų ir moterų skirtumai. Čia niekados to nepaneiksi, tai yra tie skirtumai, ne, žiūrint, kaip mes juos apkalbėsime ir apie kaip kalbėsime, kaip pateiksime. Aš suprantu, kur tu linki, kad komedija yra kaip ir išgyvenimo toks, tiksliau, mokėjimas juokauti yra kažkoks tai... Kažkokia funkcija atlieka iš gyvenimo. Jo, ir ta prasme, tas dalykas yra, čia nežinau, čia galim privesti iki tų ten tolimų teorijų, ten sakau, evoliucinė psichologija, ten kartais tikrai per tolin, ten nueinu kartais skaitydamas, bet man atrodo, kad tai vaikinams yra geras būdas gauti tam tikro dėmesio ir pagarbos iš aplinkinių, o man atrodo, kad tarkim, gal čia mūsų visuomenė, tokia, nežinau, yra įdinga ar kažkas, kad tarkim, merginos, jos būdamas jokingos, tarkim, paauglystė, vaikystė, jos negauna kažko tikriausiai papildomą daug, gal kaip tik netgi prisibijo jų. Labiau, tai gal tame problema yra. Tarsi, gal vaikinai bijo jokingų merginų, aš nežinau, bet aš tiesiog gal sakau, kokiam pasaulį mes augom, bet tarkim, va, su savo kolegom ir ką kalbėjom, kad būtent mum reikėjo būti jokingais, kad tarkim, tų pačių merginų dėmesį gautume ir tai būdavo geras būdas. Kuo jokingesnis, tuo tu daugiau gaudavai, sakau, pliusų iš to. Šioje vietoje mes padarykime pertrauką, greit grįšime aptarti likusius punktus apie lietuvišką humorą, iš ko juokiasi lietuviai ir kas yra nejuokinga lietuviams. Čia eteryje Ignas Klėjus, naujas Tuzino laidos vedėjas, su manimi komikas Airidas Jankus. Greitai grįšime ir pasikalbėsime toliau apie lietuvišką humorą. Tuzinas. Eteryje Ignas Klėjus, čia laida Tuzinas ir mes grįžtame į LRT radio eteryje pokalbiui. Šiandien kalbamės apie lietuvišką humorą, kalbamės apie tai, iš ko suformuotas lietuviškas humoras, iš ko juokiasi lietuviai ir iš ko nesijuokia. Ir šiandien mano laidos svečias yra komikas Airidas Jankus. Dar kartą labas, Airidai, mes grįžtame pasikalbėti, nes mes baigėme ties ketvirtu ir ketvirto punkto mes nepaminėjome. Man būtų įdomu aptarti punktą apie personažus humore. Galbūt galėčiau dar pratesti mintį apie moterį šiek tiek, apie stand-upą, kad... Tu turi apie moterį, gerai, mes važiuosime toliau apie ketvirtą, pakalbėkime apie moterį. Aš labai trumpai tiesiog, kad nebūčiau blogai suprastas, tai tikrai yra, tarkim, dabar lipančių merginų, kurios, tarkim, vat, mes irgi važiavome į tą patį renginį dalyvauti, jau ne vieną kartą, ir kurio tikrai gerai sekasi, ir kurios tikrai daug dirbo, stengiasi ir dega, ir ten bando kažką naujo ir nepaina, tai čia tikrai viskas yra tvarkojusi to. Tiesiog, kad galbūt aš norėjau pasakyti, kad vaikinams yra didesnis toks kažkoks poreikis tos. Aš nežinau to priežasčių tikriausiai iki galo, nes nesu kompetentingas. Kalbėti perskaitęs tris knygas čia, apie... Čia kažkas tai biochemija į mūsų viduje turbūt yra. Na, kažkas giliau nei tiesiog paviršutiniai sociologiniai dalykai galbūt. Galbūt ir sociologiniai egzistuoja, dėl ko ar vyriškai giminiai reikalingas gal labiau humoras. Nors
ką mes čia skirstom, ar ne, iš tikrųjų visiems reikalingas humoras, bet kažkodėl tais lietuviškam humore labai daug yra vyrų. Apskritai, humore tikriausiai daugiau jų yra. Aš kartais mėgstu, ten sakau, paskaitau evoliucinę psichologiją, ten kelias knygas ir pata darau išvadas, iš to tai negaliu daryti, reikėtų geriau pasidomėti. Mes eikime prie ketvirto kaip punkto, kaip ir minėjau, personažus humore. Ar apskritai šiuolaikinis komikas visada įeina į personažą, ar tame jo humore kiek nors lieka pačio komiko? Kokia tavo paties patirtis, nes tu šiai bendrauji turbūt su visais įmanomais Lietuvos komikais, na to stand-up komedijos turbūt atstovais. Kaip lietuviškai personažas, tai jisai ne visai gal išsiverčia, bet yra du dalykai. Yra, angliškai yra character, tai yra, nu tas kaip veikėjas būna, ir yra comedy voice, tai yra tavo tas kaip balsas, kas šiek tiek jie truputį persidengia šitą dalykai, tai tarkim, kiekvienas komikas nori atrasti savo tą comedy voice, kaip jisai, komedijos balsą vadinama, bet irgi nesiverčia gerai, tai kaip jis kalba, bendrauja ir koks yra požiūris ant scenos tikriausiai, ir yra būna veikėjai, kur visiškai pasikeičia, tu prasme, ten mūsų kolega, vat, yra Rokas Vanilla Kilabi, tai jis turi personažą, nors vėlgi, dabar kalbu ir galvoju, kad jo personažas persidengia su jos minybė irgi nemažai, bet yra tokių, kurie visiškai, tarkim, Amerikoje, kurie ant scenos būna visiškai kitas žmogus. Ką tai duoda? Jie galbūt atranda, kas yra juokinga ir kad jie per tą prizmę ir jie gali kartais, nu, patruputį tikrina ribas, kad, okei, čia dar juokingiau dabar, tai jie dar pastumė tą ribą ir kol tampa kažkokiu personažu. Ta prasme, jie mato, kuri kryptis veikia ir jie eina. Tiesiog kartais mato, kad jų asmenybė galbūt nėra tokia juokinga ir veikianti humore, tai... Kaip tavo paties atveju yra, nes aš, pavyzdžiui, tavęs dabar klausau, mes bendravome dar prieš laidą, esu girdėjęs tavo stand-upą ir aš galėčiau pasakyti, kad tu turbūt neįeini į kažkokį labai konkrečiai apibrėžtą personažą, charakterį, tu ganėtinai natūralus, mano nuomonė, nebent tu kitaip pasakysi. Į kažkokį veikėją tai ne, bet tą comedy voice, tą komedijos balsą, tai surasti nori visi komikai ir aš, pavyzdžiui, dar tikriausiai neturiu jo, nes... Mes dabar 5 metai bus tik tais kaip to užsiemom ir dar tikrai neradau, tarkim, kai kurie mano mėgstamiausiam komikam prareikia 20 metų, kol surado šitą vadinamą savo balsą. Tai būna, kad, tarkim, tu jau galvoji, kad va, aš čia tokią kryptimį eisiu ir po to po pusę metų supranti, kad, nu, ne, tu pasme, kažkokio kito reikia. Ir manau, kad tai visai natūraliai. Mano vienas va, kolega dabar pasakė gerai, kad čia toks gal klišiškai bus, bet kaip klišė tokia, kad aš sako, kuo toliau to vis, aš sako, nesuprantu, kas aš esu, bet suprantu, kas nesu komedijoje. Ta prasme, man vis atkrenta variantai, kas man neveikia. Tai labai man patiko toje frazė, nes man taip pat yra, kur aš vis suprantu, kokiu nebūtų. Aš vienu metu bandžiau būti toks aštresnis kažkaip paprovokuoti, bet labai man gal. Aš gaunas, kad aš nuoširdžiai piktas būnu, ta prasme, atrodo, kad aš tiesiog nekenčiu kažko, tai nemėgstu, nors tiesiog bandau pabūtent kažkoksai truputį piktesnis, bet publika tai mato, kaip aš tiesiog va, piktas žmogus ant scenos. O kas tavo nuomonė yra unikalumas humore? Ar tai yra tas comedy voice, kaip tu sakėjai, tas komedijos balsas, personažas, tai yra unikalumas? Taip ir dar galėčiau pasakyti, kad unikalumas yra irgi neimas to pačiu keliu kaip visi, o bandymas kažką naujo patikrinti kažkaip kitaip ribas, nedaryti to, ko daro visi, tarkim, vat, mano kolega, tas pats vadinamas Kilabi, slapyvardis toks, tiesiog yra, jisai nėra analogų jokių, kad kažkas panašaus į jį būtų. Gali ten atrasti užsienį kur nors, bet jisai realiai daro, kaip jisai įsivaizduoja, nelabai kreipia dėmesį, galbūt, ką jam kiti sako. Ir jam labai puikiai sekas tai. Kaip manai, ar lietuviai turi, galbūt Lietuva, galima sakyti, turi savo komedijos bruožą, kuris galėtų pasakyti, kuris apibrėžtų, kad va, tai yra lietuviškas humoras? Šiaip sunku būtų pasakyti konkrečiai, nes keičiasi. Tas apskritai humoras yra tokios teorijos ir jas mokslininkai, ten psichologai vysto, kad nu, maždaug humoras kas 10-15 metų jis šiaip pasikeičia iš esmės. Ir labai retas dalykas, kuris buvo juokingas prieš 10-15 metų, juokingas dabar. O tie, kur yra juokingi, jie atlaikė laiko išbandymą ir čia yra tiesiog nu, vienetai. Tai galbūt aš nežinau, tas bruožas. Šiaip man atrodo, kad lietuviai patys iš savęs kaip tuta nemoka daug juoktis, bet pavyzdžiui, lietuvių komikai tai visi tą daro labai daug. Tas vadinamas kaip self-deprecating humor. Bet čia manau, kad daugelį iš šalių taip yra. Šiaip gal mūsų vis tiek yra tas toks artesnis slaviškam tam stand-upui, ne anekdotams, o stand-upui būtent. Sekantis mano punktas ir yra apie slavišką humorą ir anekdotus, nes man atrodo, kad tai neatsiejama lietuviško humoro dalis yra. Tavo nuomonė, kokie vat slaviško humoro bruožai pas mūsų valstybėje dar išlikė anekdotai? Tikriausiai, nu, jų vis dar yra, jų mažėja labai, aš to džiaugiuosi asmeniškai. Šiaip iš esmės anekdotas pats iš savęs jis nėra blogas dalykas, bet jis yra blogas toks, koks jis buvo pas mus. Ta prasme, koks kad jis buvo? Sukurtas cenzūros laikais, giliais, ten nežinau, ne Stalino, Chruščiovo, kai kurie bairiai yra realiai sukurti taip per antrą pasaulinį karą. Iš čekoslovakiškų ten laikraščių versti ir sukurti cenzūros laikais, 40 metų senumo ir 100 kartų girdėti, tai, nu,
čia yra įdinga. Plus jie dažnai yra tikrai rasistiški, homofobiški ir, nežinau, ten daug blogybių gali rasti. Bet slaviškas humoras, kas tai yra tavo požiūriu, ar kur tu jį matai? Galbūt yra stand-up komedija, jis egzistuoja. Šiaip, Rusijoje yra daug gerų stand-up komikų. Man labai trukdo kalbos barjeras, bet man kartais draugai, kolegos paverčia, tai ir netgi ten yra daug artimesnių mums, negu, tarkim, Amerikos, nes problemas panašios. Bet aš nežinau, kaip ta slaviška humora, nes jaunimas tenais tikrai yra labai geri stand-up komikai. Tas, jų labai daug yra tenais, labai didelė rinka visai rusakalbėms tautoms. Kokią reikšmę apskritai turėjo anekdotai mūsų visuomenėje, kaip besiformuojant mūsų šalies humorą galbūt? Man atrodo, kad tai buvo pamatas, ar ne? Ta prasme, tai iš esmės net tai, kad turėjo įtaką, bet tai buvo visas humoras mūsų. Nu, ta prasme, iš to kilo visi, nežinau, tiek televizinis humoras buvo pasirytas ant anekdotų situacijų, bet kurią laidą paėmus. Tai buvo tiesiog anekdotai, kurie yra suvaidinti, anekdotai, kurie yra perpasakojami ir, nežinau, realiai tai buvo mūsų humoras visas. Sekantis punktas, kurį aš esu pasižymėjęs, labai siejasi su anekdotais, tu paminėjai apie homofobiją, apie rasizmą. Ir tas sekantis punktas yra, na, turbūt apimantis visą tai, bet labai konkrečiai aš pasirašiau – seksizmas. Kaip reiškinys, jis viešai yra šiaip smerkiamas mūsų visuomenėje ir tai yra labai gerai, kad tos apraiškos vis didėja ir tai nėra toleruojama, ar ne? Bet šiaip neretai tai tampa šlidžių reikalų, kad tai neretai tampa ir humoro dalimi. Kaip manai, ar humoras gali pateisinti stereotipus kažkokius? Na, aš gal šiaip esu nuomonės, kad kai kurie stereotipai, nu, jie nėra iš niekur, bet vėlgi čia labai reikėtų kiekvieną analizuoti atskirai, čia toks yra gal, nežinau. Šiaip stereotipai nėra gerai, iš esmės, bet aš manau, kad, nu, pavyzdžiui, tarkim, su homofobija galiu paimti pavyzdį, kad kokiais 2010 metais ten tikrai buvo daugiau žmonių, kurie bando juoktis iš, tarkim, gėjų, lesbiečių ir panašiai, dabar juokiasi ir homofobai už žmonės. Tai aš nemanau, kad pateisina. Kartais tu gali matyti, kai žmogus užlipęs, kad jis iš tikro taip galvoja, kad, nu, sako ten kažkokį bairį apie moteris ir tu matai, kad jis čia nėra bairis, kad jis iš tikro ir po tokį pakalbį su jie matai. Juokinga realybė pagal jį, ar ne, galima sakyti, ne? Jo, arba jis gal pasako kažką baisaus, kur galvoja, kad visiems pritars, bet žmonės tiesiog nepritaria. Realiai publika labai yra geras, toksai, kaip čia, tu gauni grįžtamą ryšį iš karto. O tau yra taip buvo? Aš nežinau, ar visai apie tai klausimas buvo, bet aš su to seksizmu susidūręs, tai, nu, tikriausiai nesu humore. Bet pačiam yra tai buvę, kad po tavo pasirodymo ar tavo kažkokių pasisakymų viešų kaip komiko, tau sakytų žmonės, apie ką tu čia juokauji, čia negalima apie tai juokauti. Šiaip mes turėjom gerą diskusiją su Pauliu Gritėnu, senai kažkada, nežinau, tai jisai gerą paminėjo, kad tikriausiai Lietuvoje nebūtų galima juokauti tik apie partizanus kokius nors ir sausio 13, jeigu tu juokautum, tarkim, iš rusų pusės, ten kaip nors sakytum, aš sugalvojau kažkada pabandyti ir parašiau ten vieną juokelį apie partizanus. Nors aš pats esu labai didelis, kaip čia, labai įdomiausi, man čia yra pati mėgstamiausia tema mano ir aš labai esu patriotiškas ir suveikia, bet kreivai žiūrėjo žmonės, kai kurie. Šiaip juokelis pavyko visai, bet nebuvo smagiausia tema tikriausiai. Sekantis punktas pas mane yra taip pat apie laisvę juokauti, čia labai siejasi apie ką mes kalbame dabar, ką tu užsiminiai, tai apie ką negalima juokauti Lietuvoje, apie partizanus? Aš šiaip manau, kad galima juokauti apie viską apskritai. Tai tiesiog reikia daugiau pavargti, galbūt kai kuriam temam sugalvoti kažką įdomesnio ar kažkaip, nežinau. Aš garantuoju, kad apie tos pačius partizanus tikrai būtų galima padaryti daug juokingų dalykų, skečų visokiausių ir taip toliau, kurie nežemintų jų ir niekaip neįžeistų ir kaip tik gal parodytų. Tiesiog galėtum juokauti iš jų perspektyvos, tarkim, apie Rusiją, kokią nors apie ten Sovietų sąjungą. Bet tai mums labai skaudu, nes likimas tai tragiškas, ar ne? Kaip mes labai, labai iš tiesų su ašaromis prisiminame sausio 13-osios įvykius, nes ten žuvo žmonės. Ir tai nors ir yra apibrėžima tam tikros šventės pavidalu, mums tai yra kaip ne šventė, mums tai yra liūdesio diena, ar ne? Ir apie tokius dalykus lietuvių, kas yra labai susijęs su skaudžia istorija, man atrodo, kad labai, labai atsargus, ar ne? Bet bent dabar prisiminiau bent du juokelius iš stand-up komikų ir ganėtinai žinomų, kuris pavykė buvo. Tai buvo rusakalbiai komikai, gal per tą prizmę buvo labiau, kad ten, maždaug, kad mano ten tėtis dalyvavo susitrilto, jo, jis tanką vairavo. Nu, ten čia supaprastiniai pasakyta. Ir nežinau, žmonės juokiasi visai, bet čia galbūt pasakytų lietuvis, tai gal kitaip reaguotų. Nu, taip, čia nuo atmosferos daug dar kas priklauso, ar ne? Kaip tu manai, kokie reiškiniai mus išlaisvina apskritai Lietuvoje komedijoje, kas visgi mus daro vis laisvesniais, nes tos laisvės su metais vis daugiau atsiranda, ar ne? Mes galim prisiminti, tarkim, humoro klubo besiformavimo laikmetį,
tuomet tam tikri juokeliai apie tam tikrus asmenys lemdavo tai, kad, tarkim, kažkokios televizijos laidos gal nelikdavo, ar ne, televizijoje. Kaip tu manai, kas dabar leidžia mums visi įsilaifinti labiau ir mes juokaujame apie daugą ir tą pačią politiką ir panašiai? Aš manau, kad mes išsilaisviname dėl to, kad mes keliaujame labiau į vakarų pusę ir kuo mes toliau ten keliaujam, to mes būnam laisvesni. Kaip minėjau, prieš 10 metų daugiau buvo bairių apie gėjus ir iš neigiamos perspektyvos bandyta, ten pašieptios ir tų pačių internete ten lėkštų bairių anekdotų. O dabar ant scenos, jeigu atvirai, nu, nesu girdėjęs kažkokio tai bandymo pažeminti ar ten per daug pajakauti apie gėjus kokie 3-4 metai. Tai dabar visi jokiamės mes iš homofobų ir ta prasme visi komikai, kurie pradeda jokias iš to. O nežinau, man atrodo, kad mūsų tas tiesiog į civilizaciją, įėjimas į vakarus yra mūsų laisvėjimo priežastis. Sekantis punktas pas mane pasižymėtas yra tai politinės aktualijos irgi siejasi su ta laisvė juokauti apie politiniai memai. Mano nuomonė, kad jaunasis humoras Lietuvoje, jis ganėtinai yra liberalus ir man atrodo, kad politinė prasme tai labai vienkryptis ir ne. Jūs atliekat šiokią tokią politinį vaidmenį, man atrodo, visuomeniai, kaip tu manai? Aš, tarkim, asmeniškai, pirmas dalykas, tai yra klaidingas įsivaizdavimas, kad jeigu tu juokausi apie kažkokį protingą dalyką, kad ir pats bairis bus protingas, tarkim, ten įdėsi žodį Nausėdą į savo bairį ir jau bairis taps apie politiką, reiškia gilus, tai taip nėra, tu gali ten, atsiprašant apie antrą galą, pajuokauti genialiai kažkaip, tai nežinau, į kažkokį įžvalgų. Ir tai bus daug pratingiau negu tavo ten paprastas tas lėkštas bairis apie Nausėdą. Mano nuomonė, 90% to politinio humoro yra tikrai kažkaip, nežinau, toks nepersistengtas su jo yra. Tiesiog žmonės galvoja, kad paspaminės kažką, tai jis ir bus jo juokingas savaime. Aš pats, pavyzdžiui, su ganėtinai liberalių pažiūrų, bet yra tam tikrų dalykų, kurie yra labiau gal ten dešinėje, pats patriotizmas ir kiti dalykai. Aš galbūt kartais ir persistengiu, nežinau, bet kartais tiesiog bandau. Bet iš esmės, pas mus yra taip, kad mes turim savo stand-up programas ir turim savo laidą podcastą, tai taip. Gal podcastą metu daugiau tos mintys galim plėtoti ir be humoro kartais, tai... Nes turite daugiau laiko. Podcastų metu galbūt daugiau ten agituojam, kaip galvojam, ir kartais būna diskusijų, kad vienas galvoja taip, kitas kitaip, ir mes, tarkim, ten ginčiamės to ir doj. Bet iš esmės, ta kryptis tokia politinė plius minus, jinai daugiau, jo, tokia pati pas komikus yra ir dominuoja gal labiau, sakyčiau, kairesnių pažiūrų. Šioje vietoje mes padarykime pertrauką, grįšime pratęsti pokalbį apie lietuvišką humorą. Štai ko susideda lietuviškas humoras. Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien mano laidos svečias komikas Airidas Jankus. Tuojau sugrįšime pokalbį ir pratęsime su dar 4 punktais apie humorą. Tuzinas. LRT radio eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus, grįžtame pokalbiui apie lietuvišką humorą. Šiandien aptarėme 12 punktų apie lietuvišką humorą, iš ko jisai susideda, iš ko juokiasi lietuviai ir iš ko nesijuokia lietuviai. Ir šiandien mano laidos svečias yra komikas Airidas Jankus ir mes sustojame ties 9 punktų, jo mes nepaminėjome, tai yra didmiesčiai ir regionai. Norėjau tavęs, Airidai, paklausti, ar tai, kas juokinga Vilniuje, tai reiškia, kad ir bus juokinga regione, ar nebūtinai? Nebūtinai, bet yra toks dalykas, kad, tarkim, aš pastebėjau, kad mes labai dažnai nuvertinam regionus ir kartais pervertinam kai kurios miestus iš komikų pusės, kad sako, oi čia, va, yra ten pavyzdžiai, klepia kaip šablonais tam tikrais, kad ten miesto pavadinimai, oi čia, va, ten nesuprast, nu, tarkim, nuvažiuoji ten kažkurį iš top ten 5 miestų, nu, va, apart Vilniaus, ten ar Kauno, ir būna, kad, tarkim, kokia maža miestelė žymiai geriau ten ir žymiai, gal kartais netgi labiau išsilavinus publiką ateina, netgi kur nustebina tikrai maža miestelė, bet kitas dalykas, kai tu rašai humorą bairius, tai tu turi turėti omeny, kad jeigu tu nori pasirodyti kažkur tais, tu negali juokauti apie Vilniaus, ten, nežinau, Vilniaus aktualijas, Vilniaus ten, kas yra Vilniuje. Lukiškių aikštė. Voltas Lukiškių aikštė, jo ten, ta prasme, ne visur yra jisai. Yra dalykai, kurie galbūt tik čia, kurie galbūt tik Kaunas gali sueiti ten. Bet tu turi patirties keliaujant po mažus miestelius. Jūs keliaujat su savo komedija ir vasarą, man atrodo, su Mantu Bartuševičiumi jūs keliavote ir apkeliavote ne tik didžiausius tuos miestus, ar ne? Kaip atrodo viskas ten? Man atrodo, internetas daro savo, YouTube daro savo, kad tampa tas humoras toks vienalytiškas visoje Lietuvoje maždaug apie tai pat, bet turbūt šiek tiek ir skirtingai tas jaunimas skiriasi. Ar jaunimas, nebūtinai jaunimas, tas, kas mėgaujasi humoru. Aš tikrai nebandysiu dabar įrodyti, kad nesiskiria, kad yra visur taip pat. Tai, nu, tikrai didmiesčiai, Vilnius, Kaunas yra vis tiek ten ir ta pati Klaipėda, yra universitetai, yra užsieniečių, tai skiriasi, tikrai yra tie skirtumai, bet vieną kartą pasirodymas buvo Mažeikiuose. Ir ten įėjome į salę ir ten žiūrim, sėdi jaunimas, labai ten, nu, ten
ten nėra universiteto, tai ten 18-mečiai apsirengia visi ten gražiau, tvarkingiau negu ten Vilniaus jaunimas, stilingiau, visi žiūri internete. Ir jiem netgi dar įdomiau yra, kad čia pas juos atvažiavo kažkas dabar, nes tarkim Vilniuje čia galėtų rinktis iš, nežinau, ten neribotų kiekio pasirodymų, o jie tenais padėkoja, kad tu atvažiavai. Jie pirko bilietą, bet jie vis tiek tu dėkoja, kad ačiū, kad čia atvažiavo. Čia nėra, yra didesnis vertinimas tai, ką gauna, ar ne? Toks, nepasakyčiau, kad turinio badas, nes, kaip ir minėjau, tas internetas, man atrodo, neleidžia būti turinio badu, bet to gyvo kontakto, ar ne, yra vis tiek mažiau. Ir aš asmeniškai, tai galbūt su kolego mano kai kurie skiriasi nuomonės, aš tai dievinu važinėtis po mažesnius miestelius, man tenka, yra renginių, kur jeigu atvirai mums net neapsimoka kartais važiuoti finansiškai, ten benziną atmetus mokesčius, tai aš dabar dėl to ir darysiu savo atskirą tokį turą po tos mažus miestelius, nes man tiesiog patinka ten važinėtis, pabendrauti su žmonėm ir, tarkim, humoro klubas jie dar ten kelis kartų daugiau važinė negu mes po dar ten mažesnius miestelius, nes turi auditoriją daugiau ir šiaip gali sauliaisti. Mano 10 punktas yra apie YouTube kartą, irgi siejasi su tai, ką mes jau kalbėjome turbūt viso pokalbio metu. Lietuviškam YouTube, manau, labai daug yra humoro, man atrodo, kad tai yra dominuojantis faktorius, ar ne 90% gal būtų. Kaip manai, kodėl šiais laikais daug kas nori būti YouTuberiais? Ar tai yra susijęs su kažkokiu tais laisvės pojūčiu, žinomumu, galbūt didesniu dėmesiu? Kame čia fenomenas ir kodėl visgi humoras tampa pagrindinis turinys YouTube? Tarkim, alternatyvos yra, tu gali daryti rimtą turinį, tarkim, ten dokumentiką ar kažką, bet tada reikės tikriausiai labai daug išteklių. Tas atrodo žavus gyvenimas ir ten tiek komiko, tiek YouTuber ir aš nesakau, kad jis nėra, bet kartais jis yra, kaip čia gal per daug idealizuojamas, nes tas pats darbas, aš nežinau, nelaikau savęs YouTuberiu, nes aš realiai mano ten kolegos daug daugiau daro su YouTube turiniu konkrečiai ir ten patys ir montuoja ir dirba su to YouTube. Aš gal toks esu, kur labiau tik pabūnu laidoje ir ten mano kolega daugiau daro, ten dirba, įkelia viską. Tai iš esmės tu realiai kasdien turi galvoti, kas bus rytoj, pavyzdžiui. Ta prasme, tu nežinai, atėjo pandemija, va, viskas dingo, iš karto nebeturi. Turi sugalvoti, kaip būti įdomiam. Tu realiai savaitgalį eini miegoti vis tiek su mintim, o ką padaryti dabar, kad kas bus klausoma ir žiūrima. Tai šitą, man atrodo, tą patį galėtų pasakyti visi laisvai samdomi darbuotojai, nesvarbu, ar tai susijęs su YouTube. Viena mintis sukasi galvoja visą laiką, kas bus rytoj, ką veiks rytoj. Bet kalbant apie tą YouTube, kaip tu manai, ar čia tiesiog mes esam vakarų įtakoj, kad mums tai patinka ir mes taip sparčiai plečiamės ten? Absoliutiškai net ir ne tik humoras ten plečiasi ir daug visokių įvairiausių kitų nišinių dalykų yra, nišinių laidų, nišinių temų. Mes turim televiziją internetinę, visą normalią televiziją, tai prasme, Lietuvoje YouTube'as yra kažkokia anomalija realiai, nes tarkim, aplinkinių šalių komikai, realiai netgi kai kurie, pavyzdžiui, podcastai pas mus galėtų savo peržiūrom YouTube'ai būtent pakonkuruoti su žinomiausiais pasaulio podcastais, bet žinoma, ten jie yra klausomi labiau Apple Spotify platformose daug kartų, bet būtent paėmus YouTube'ą, tai tarkim, ten tu įsijungi, tarkim, man to Kalderio podcastas vėl tie patys, jis ten daugumo didelių šalių žymiausių podcastų padėtų į vienus vartus ten pagal YouTube'ės peržiūras. Ir kai kurias net televizijos, lietuviškas kalbant televizijos savo peržiūromis, ar ne, tai yra realiai televizija. Visiškai taip. Ir aišku, dabar kai daugia konkurencijos ir tu peržiūrų apmažėja pas vienus kitus, bet ta prasme, sakau, nepalyginsiu net nei su kaimininiam šalim, nei su nieko tikriausiai aplinkui. Pas mus yra, YouTube'as yra kažkas tokio. Bet pragyventi neįmanoma praktiškai iš to. Nebent turi remėjų. Taip, nes, nu, tarkim, mes keli metai darėm tikrai į minusą turinį, kaip sakoma, darėm, o po to atsirado remėjai, tarkim, iš YouTube'es peržiūrų mes, ką padarom, tai mes studiją išnuomojam. Būtent iš YouTube'es konkrečiai pinigų neberemėjų. Iš vieno dalyko vis tiek manau, kad tai nepragyvensi, reikia ir tada, tarkim, mūsų atveju stand-up užsiimti ir aš dar asmeniškai šiek tiek ir televizijoje dirbu už kadro, dar ten, nežinau, daryti bent kokius 3-4 dalykus po truputį ir tada pavyks. Pavyzdžiui, yra mūsų kolegų, kurie labai su mažais poreikiais gyvena ir jie ten pragyveno už ten, jeigu reikia, už 200 eurų per mėnesį. Tai yra tokių kolegų. Kalbant toliau apie 11 punktą, nestandartinės komedijos formos Lietuvoje. Norėčiau apie tai pakalbėti. Ar tu matai tokias apraiškas pas mus? Kad būtų tai nestandartiška, turbūt reikėtų išsiaiškinti, kas yra nestandartiška. Man atrodo, kad dabar standartiška yra
būti stand-up komiku ir kurti kažką tais YouTube, juoktis iš kažko tais. Tai dabar toks yra jau visiškas standartas, ta prasme, kad, nu, YouTube podcastas, jeigu esi komikas, tai tu turi turėti gal iš tos pusės, kad jeigu komikas turi turėti podcastą, tada, nežinau, gal Instagramas dar būtų iš to, bet nestandartiniu, tarkim, dėl ko yra labai gerai eiti visus atvirus mikrofonus, kad ten, vat, pamatai, ta, jeigu yra nestandartinių, kažko ten atsiranda jie pirmiausia, tai ten yra buvę labai alternatyvių komikų, kurie... Pavyzdžiui, labai įdomu. Čia tikriausiai kolegos tik žinos, atsimins, labai siūrams sluoksnis žinomas, bet toks buvo Marius Krasuckas, jisai ten, tarkim, nu, ten darydavo max performances, ten, ta prasme, kur kartais ten, nu, nežinau, ten, ne, nu, nerealiai keisti, ten būdavo, kur ten mėto batonai žiūrovus, ten išsirenginėjant, nu, ta prasme, kaip yra modernus menas, tai va čia kažkas panašaus ten, kur jau visiškai limitus tikrina ir yra kas to kartą va tokių išlindo žmonių, kurie daro visiškai alternatyvius dalykus ir... Šventinis Bankuchinas tam tikra forma yra nestandartinė forma. Ne? Aš visiškai dėvinu, manis yra žmogus, kuris daro dalykus, nes jam patinka ją daryti ir jisai irgi kartais padaro tiesiog, nes jam jokingais kartais nežiūri į peržiūros ar ten žiūrovus, jam jokingais padaro, jis labai yra mega talentingas žmogus ir aš norėčiau, kad jis dar daugiau darytų dalykų. Jis tapęs, man atrodo, ganėtinai populiariu kaip nestandartinio tokio humoro. Turbūt neįsižeis, kad aš sakau nestandartinio, nes man atrodo, kad tai unikalus atvejis, kai mes kalbėjome apie unikalumą komedijai, tai man atrodo, tai yra unikalu ir gal šiek tiek net ir džiugu, kad tai tapė taip populiaru, ne taip nišiška. Be abejo, taip, ta prasme, šiaip gal dar vat, ir iš tų alternatyvių, yra ir mūsų kolegos, kurie vieną kitą dalyką padaro vat, kažką tokio, bet kad taip visiškai, kur būtų vieno žandro, kažkokio tai kad kitokio, ten, tai tikrai nėra daug, bet atvirų mikrofonų scenoje daugiausiai galima pamatyti ir anksčiau negu visi kiti. Paskutinis punktas, kurį mes šiandien apkalbėsime, viskas labai siejasi, tai yra intelektualus humoras. Kaip tu manai, kas Lietuvoje yra intelektualus humoras? Ar mes turime tokių komikų, kurie išskirtinai pasiekė na, tą intelektualią auditoriją? Viena prasme, man atrodo, kad Šventinis Bankuchinas yra kažkokia tais forma intelektualus humoras, bet galbūt daugiau mes turime kažko. Pavyzdžiui, man labai patinka, aš labai dievinu Luką Ramoną, jis dabar nebesinapina, nu, kartais užlipant senos, kad tiesiog kad neprarastų to, kaip čia, įgūdžių. Jis rašo labai geros postus ir labai tikrai jo publika, manau, ir tiek jis pats yra intelektualus žmogus, protingas. Man asmeniškai labai intelektualus yra humoras, yra ta observacijų komedija vadinama, kai tu pastebi dalykus, kurie guli, tarkim, ten, kur visi praeina, bet tu vienas, pavyzdžiui, pastebi ir padarai apie tai bairį ir tada visi, tas net vienintelis tai pastebėjai. Man tai yra intelektualus humoras, kai tu pastebi tą patį dalyką kitaip negu visi. Tai gali būti, sakau, ir apie antrą galą humoras ir kažkas tokio, tu ten gali apie banalius dalykus, bet, pavyzdžiui, yra mano mėgstamas komikas Louis C.K. Ir tarkim, kai dabar beje išėjo naujas specialas vadinamas, tai jeigu tu po jo stand-upo į tos pačius dalykus nebežiūri taip pat, kaip prieš tai žiūrėdavai, tai pakeičia tavo požiūrį. O ten būna tarkim, dabar turi bairis apie bananą, tiesiog kaip valgo bičias bananą ir dabar aš jau žiūriu kitaip į žmonės, kurie valgo bananus. Ir man čia yra intelektualus dalykas, kur tiesiog... Kaip tu manai, kas pritraukia vyresnės kartos žmonės ateiti pasklausyti, tarkim, jaunų komikų į stand-up komediją, tai nebūtinai visgi yra intelektualus dalykai, kaip tu minėjai, kad būna daug ir keiksmažodžių, būna daug ir banalių dalykų, ne, bet kas pritraukia? Šiaip Lietuvoje problema yra ta galbūt, kad pas mus ne tik, kad yra amžiaus skirtumas, bet pas mus yra ir santvarkų, kuriuose užaugo žmonės skirtumas. Tai aš manau, kad apskritai, kad didžioji dauguma tų žmonių, kurie ten mėgo anekdotus ir vyresni, tai jie dažniausiai ir prie to ir pasiliko, galbūt, kaip sakai, prie slaviško to stiliaus ir anekdotų visų, bet dažniausiai taip jas pritraukia, tai kažkokia vėlgi pašlinė veikla, nuo kurios jie ateina į tavo stand-up pasirodymus. Palsėti. Tai tarkim būna, kad tu padarai renginį kažkokiam bare, tas baras be abejo padaro Facebook'o postą apie tai ir žmonės mato, kokiose ten, nežinau, Mažeikiuose, Kupiškyje ir dar kur nors, kad vyksta komedijos renginys ir jie duoda šansų tau. Kaip tu manai, kodėl reikia vartoti humorą? Ne, kodėl mums kiekvienam reikalingas humoras, kaip, nesakysi duona, bet, na, kaip pagardas prieskoniai gyvenimą. Aš dabar buvau prisiminęs trumpai, kad protinga frazė, Hesės berods apie humorą, bet išgaravo jinai, tai žodžiu, kad protingas žmogus tas, kuris pasijokti iš savęs gali, tai kažkas tokio, bet aš manau, kad sveika yra mokėti pasijuokti iš savęs, iš kitų pasijuokti neįžeidžiant arba nepažeminant jų, šiaip tai mes ganėtinai niurioje aplinkoje gyvenam. Pilkas dangus. Jo, daug hruščiovskių pilkų. Manau, kad yra visai sveika
tiesiog kaip visuomeniai, kad jeigu tas humoras idealiu atveju jisai taiso ypač blogus visuomenės, tai aš sakau, pavyzdžiui, aš asmeniškai, būdamas paauglys, buvau tokių ganėtinai homofobinių pažiūrų, nu, ta prasme, tiesiog tokia aplinka buvo. Bet aš būtent per humorą, per komikus tapau visiškai kitoj spektro pusėje atsiradau. Tu gali daug dalykų gauti iš to ir gali daug kur pakeisti požiūrį savo ir susimastyti apie dalykus. Ir visiškai pabaigai. Kur tu norėtum, kad nueitų lietuviškas humoras? Kur link? Turbūt mes lidome link vakarų humorą. Kaip tu įsivaizduoji po 10 metų lietuvišką humorą? Tu jau būsi vyresniosios kartos komikas. Ne, šiandien po 10 metų bus kaip Paulius Ambrazevičius dabar. Turbūt būsi Paulius Ambrazevičius, tai barzdą turi. Jo, knygas mėgstu, gal ne taip, bet aš nežinau, kur tas humoras gali nueiti Lietuvoje, nes tarkim, mes palyginus, sakau, va, su aplinkinam, mes turim komikus, kurie daro arena turus, mes turim begalę podcastų, kurie renka tikrai kosminės peržiūras, turim, kiek dabar, nežinau, kokias 4 trupes stand-upo, kurios važinė po Lietuvą, ten dar pavieniai yra. Mes prieš 3 metus galvojam, kad jau yra lubos ir nuo to laiko dar, nežinau, 4 gubėjo tikriausiai scena, tai aš nemanau, kad dar tiek paauksinai. Aš manau, kad jinai dar kokybiškai dar stiprės, kad bus vis daugiau žmonių, kurie daro solinius pasirodymus. Galbūt geografiškai prasiplės, nes tarkim, dabar atviri mikrofonai vyksta Kaune Vilniui. Mes buvom darę ir Klaipėdoj, nepavyko, nes nebuvo daug norinčių, tai manau, kad geografiškai atviri mikrofonai prasiplės ir galbūt kada nors Lietuvoje atsiras pirmas oficialus komedijos baras. O, būtų smagu. Aišku, bet Lietuvoje barai šiaip sunkiai išsilaiko, tai čia rizikingas dalykas, bet čia jau būtų tada toks tikras. Mano nuomonė, jeigu jis atsirastų ir išsilaikytų, tada būtų puikus įrodymas, kad Lietuvoje komedija klesti. Ačiū tau už pokalbį, aš tik laidos klausytojams priminsiu, kad šiandien laidoje Tuzinas mes aptarėme 12 punktų apie lietuvišką humorą, apie tai, iš ko susideda lietuviškas humoras, kas juokinga lietuviui, kas nejuokinga lietuviui. Ir šiandien mano laidos pašnekovas buvo komikas, aš nesupyk pavadinsiu tavęs YouTuberiu. Gerai. Airidas Jankus, ir jei šios laidos negirdėjote, jei išgirdote ne visą, įrašą galite surasti lrt.lt audiotekoje bei visose populiariausiose tinklalaidžių platformose. Su jumis buvo naujas laidos vedėjas Ignas Klėjus, būsime kartu ir kitas Tuzino laidas, tad tikiuosi, kad laikas neprailgo ir klausysite ir kitus kartus, o dabar likite su LRT radijumi, grįšime jau kitą pirmadienį tuo pačiu laiku po 12 valandos žinių. Iki.